Rėmėjas Benedikto Gylio paramos fondas. Nuostabu žiūrovai, štai ir vėl dvi savaitės pralėkė ir visiškas kosmosas su jumis. Kastytis turi dvi naujienas. Sveiki. Taip, kaip įprastai, dvi naujienas. Pirmoji naujiena iš Saulės sistemos, tiksliau netgi iš pačios Saulės. Apskritai mes kaip ir neblogai pažįstam tą savo žvaigždę. Ir, aišku, bazinės, pagrindinės jos savybės tai buvo suprastos dar prieš, 100 metų gal ar panašiai. Tai yra tai, kad energija joje generuojama yra dėl termobrandulinių reakcijų centre. Ir sklinda į paviršių, iš paviršiaus jau išspinduliuojama yra į aplinką. Saulės paviršiaus temperatūra siekia apie 5700 laipsnių. Aišku, labai daug lyginant su temperatūromis, per kurių mes įpratę, bet iš kitos pusės labai nedaug palyginus su Saulės vainiku. Vainiku vadiname regioną aplink Saulę, kuriame susitelkusi žymiai karštesnė, maždaug 1 000 000 laipsnių temperatūros plazma, daug retesnė negu Saulės paviršiaus medžiaga, ar visos Saulės medžiaga, bet va, kažkodėl daug karštesnė. Tas apskritai yra keista, nes bendrai paėmus, jeigu turime objektą, kuris iš kurio centro, tarkim, sklinda šiluma, tai kuo toliau nutolstam nuo centro, tuo temperatūra turėtų būti mažesnė. Ir apskritai, jeigu turime du objektus, iš kurių vienas šildo kitą, tai tas šildomasis objektas negalėtų sušilti iki aukštesnės temperatūros negu šildantysis. Bet kažkodėl Saulės vainikas yra 200 kartų karštesnis už Saulės paviršį. Pirmą kartą šita vainiko temperatūra įvertinta buvo prieš kiek daugiau negu 50 metų ir nuo tada neturim galutinio aiškaus atsakymo, kodėl ji yra tokia aukšta. Bet per pastaruosius gal 15 metų kaip ir prieita bendros išvados, kad kaitinimą sukelia, galima taip sakyti, magnetiniai laukai ir magnetiniai efektai. Nes, pati Saulė turi magnetinį lauką ir Saulės magnetinis laukas didžiąją dalimi atsakingas už Saulės vėjo paleidimą. Taip pat Saulės žybsniai ir vainikinės masės išmetimo reiškiniai, jie irgi nutinka dėl magnetinio lauko linijų sukiojimuose. Magnetinio lauko linijos, jos visada eina kokiamis nors kilpomis ir tarkim, jeigu turime Saulės paviršį, tai iš vieno taško paviršio gali išlysti kilpą ir tada grįžti atgal į paviršį kokiam kitam taške. Bet tos kilpos nėra statiškos, jos nuolat įvairiai kinta ir laikui bėgant jos gali susiraizgyti taip, kad kurioje nors vietoje imtų ir dalis nutrūktų, dalis susijungtų iš naujo. Žodžiu, buvo kilpa tokia, pasidarė staiga tokia, koks burbulas dar atskilo. Tai vadinama magnetiniu persijungimu ir šito proceso metu yra išlaisvinama daug energijos, kuri sutelkta magnetinėme lauke. Šis procesas paaiškina Saulės žybsnius, paaiškina vainikinės masės išmetimus ir jau ne vienerius metus manoma, kad greičiausiai jis paaiškina ir vainiko temperatūrą. Bet iš kitos pusės, jeigu mes suskaičiuojame, kiek energijos išskiriama yra Saulės žybsnių metu ir vainikinės masės išmetimo metu, tai tos energijos nepakanka, kad vainiko temperatūrą būtų galima pakelti iki 1 000 000 laipsnių ir išlaikyti ją tokį. Iš kitos pusės gali būti, kad Saulėje vyksta ir daug mažesnių žybsnių, kurių tiesiog iki šiol nematėme. Idėjos, tam tikros užuominos apie tokių žybsnių egzistavimą irgi prieš keletą metų buvo atrastos, o pernai zondas Solar Orbiter, jis atrado, kad Saulėje tikrai yra daug tokių
mažų pailgų žybsniukų nuolat vykstančių, kurie buvo pavadinti Saulės laužais. Ir šiaip jų dydžiai, palyginus su visa Saulė, yra tikrai labai maži, jie yra netgi mažesni už mūsų Žemę. Ta prasme, kelių tūkstančių kilometrų ilgio ir palyginus netgi siauri su savo ilgiu. Tuo tarpu žybsniai, jie kyla iš Saulės dėmių, Saulės dėmes dažniausiai yra žymiai didesnės už mūsų planetą. Taigi, pernai Solar Orbiter aptiko pirmąsį kitos laužus, o dabar buvo pristatytas pirmas didelis duomenų rinkinys ir tuos duomenis praktiškai atkuriantis skaitmeninis modelis. Tie surinkti duomenys buvo ir iš Solar Orbiter, ir iš kito zondo Solar Dynamics Observatory paimti. Tie zondai jie apskrieja skirtingose orbitose, dėl to jų nuotraukos padarytos vienu metu leido nustatyti ne tik tų laužų padėtis, bet ir aukštį virš Saulės paviršiaus, kiek jie iškyla aukštai. Bet tada paaiškėjo, kad tipiniai tų laužų ilgiai yra nuo 400 iki 4000 km, o aukščiai nuo 1000 iki 5000 km. Na, kaip minėjau, mažesni už Žemę, bet vis tiek tikrai didžiuliai. Tai žybsnis, pašviesėjimas tenai atsiranda būtent dėl to, kad tame lauže visai persijunginėja ir viniojasi magnetinio lauko linijos, kurios tik šiek tiek iškyla virš Saulės paviršiaus, toli gražu ne dešimtis ar šimtus tūkstančių kilometrų, kai būna Saulės žybsnių metu. Bet vis tiek energija yra išlaisvinama, išspinduliuojama ir ta išmetama energija gali kaitinti vainiką. Taip pat svarbu, kad laužai matomi yra net ir dabar, kai Saulė šiaip nėra labai aktyvi. Saulė vystosi visu 11 metų ciklu. Tai yra, kas 11 metų būna aktyvumo pikas, o į tarpus aktyvumo minimumas. Aktyvumas tai reiškia daugiau žybsnių, daugiau vainikinės masės išmetimų, stipresnis Saulės vėjas. Šiuo metu naujas Saulės ciklas prasidėjinėja, tai reiškia, kad mes neseniai perėjome minimumą, bet dar toli gražu nepasiekė maksimumą, kuris bus po keleto metų. Vadinasi, jeigu net ir dabar tų laužų vyksta labai daug, tai gali būti, kad tai yra procesas apskritai nepriklausomas nuo Saulės aktyvumo ciklo, arba procesas, kuris net ir Saulė esant neaktyviai, jis vis tiek yra gana reikšmingas ir reikšminga, kiek energijos išskiria į Saulės vainiką. Taigi, tokios energijos jau turėtų pakakti vainikui įkaitinti. Ir taip pat, kaip minėjau, modelis pristatytas, kuris tas savybės atkuria, tas modelis yra, iš esmės, netgi nereikėjo kaip nors specialiai taikyti modelio ankstesnio Saulės visokių procesų modelio tam, kad būtų atkuriami laužai. Tiesiog pagerinus modelio raišką pasirodė, kad tikrai tokie natūraliai procesai vyksta, kurie sukuria tos laužus. Kol kas modelio raiška nėra tokia gera, kad mažiausius laužus atkurtų, bet jau keleto tūkstančių kilometrų ilgio ir aukščio laužus tas modelis atkurti gali. Iš esmės ir priežastis, kodėl tik dabar tie laužai aptikti, yra gerėjanti teleskopų raiška, nes su ankstesniais prietaisais tiesiog nebuvo įmanoma išskirti tokių mažų regionų Saulės paviršio, kaip kelių šimtų kilometrų dydžio, tarkim, regionai, kuriuose pastebimi tie laužai. Tai va, ir būtent šitas skaitmeninis modelis parodė ir paaiškino, kaip ten ta energija išsiskiria, kad tai vyksta dėl magnetinio lauko linijų persijungimo, tarkim. Na ir kad tie laužai tikrai gali suteikti pakankamą energijos vainikui. Čia dar turbūt negalima laikyti visiškai galutiniu atsakymu, kodėl vainikas toks karštas.
Iš esmės, tam reikėtų pratesti stebėjimus bent jau per vieną Saulės aktyvumo ciklą, kad suprastume, kaip tie laužai keičiasi, Saulės aktyvumui keičiantis, bet jau kaip ir esminis žingsnis į priekį yra žengtas ir atrodo, kad va čia tikrai yra tas kelias, kurio dabar galima tiesiai nueiti ir paaiškinti, va, kodėl Saulės vainikas toks karštas. O ar šitos žinios, ką dabar papasakojai, ar galima panaudoti termobranduolinės sintezės reaktoriui, kuriant tos reaktorius, ar galvojant, kas tenais kaip apsaugoti nuo tų energijos ten pliūpsnių? Sudėtinga tą susieti, nes visgi termobranduolinė sintezė įvyksta sąlygomis panašiomis į Saulės branduolį, Saulės paviršių. Tai ir temperatūra daug aukštesnė, ir tankis daug didesnis. Na, ir Žemėje planuojamuose, vykdomuose eksperimentuose, tai magnetinis laukas daug stipresnis. Tai, na, supratimas apie magnetinio lauko įvairius reiškinius gal ir prisidės prie to, bet turbūt, kad tai nebus esminis elementas. O kaip tie palydovai, kurie skrieja aplink Saulę, kaip jie neišsilydo? Ten vis tiek yra, nu, jie gauna ir didelę radiaciją ir panašiai. Na, jie neskraido taip jau labai arti Saulės, tarkim, Solar Orbiter aplink Saulę apskrieja vieną kartą per 168 dienas. Tai yra, jis yra toliau nuo Saulės negu Merkurijaus orbita. Tarkim, Solar Dynamics Observatory, man atrodo, kad ji, man atrodo, netgi iš viso aplink Žemę skrieja, bet stebi Saulę nuolatos. Taip kad šitie zondai, na, jie nėra siunčiami labai arti prie Saulės. Arčiausiai prie Saulės priartėjantis zondas yra Parker Solar Probe, kurį prieš, bijau dabar sumeluoti, prieš metus ar prieš dvejus NASA paleido. Ir jis po truputį artėja prie Saulės ir gerokai arčiau priartės negu Merkurijaus orbita, bet vėlgi jis ten nebus ilgą laiką, jis skries elipsinė orbita, kur kartais priartėja prie Saulės, paskui nutolsta, priartėja, nutolsta, priartėjęs jis ten praleidžia pakankamai nedaug laiko, kad neperdegtų. Bet net ir tai nėra tokia jau baisi problema. Žinoma, iš Saulės šilumos gauna daug, bet šiluminiai skydai įvairius gali apsaugoti. Na, Saulės vėjas irgi gali sukelti problemų, bet vėlgi yra įvairios medžiagos, kuriamis galima ekranuoti. Dabar kaip tik prisiminiau Džeimso Vebo teleskopo, kur turės tą milžinišką skydą. Gal žinai, kada tą teleskopą paleis? Jau laukiam, nesulaukiam. Data ir spalio pabaigoje vis dar žada šių metų. Tai gal jau ir nebesikeis Dabar kokia yra antroji naujiena? tada. Antroji naujiena yra apie paukščių taką ir dvi jo palydovinės galaktikas - didįjį ir mažąjį Magelano debesis. Didysis Magelano debesis apskritai yra didžiausia paukščių tako palydovinė galaktika. Mažasis Magelano debesis apie 10 kartų mažesnis, na, bet tai vis tiek yra viena iš didžiausių paukščių tako palydovinių galaktikų. Jos šiaip matomos yra pietinėme danguje. Ir visai gali būti, kad jos niekad net ir kol kas nebuvo matomos šiaurinėme danguje, kad jos tiesiog atlekia paukščių tako link iš tarpgalaktinės erdvės. Ta prasme, kad dabartinė jų trajektorija yra pirmoji orbita aplink paukščių taką. Na, bet kaip bebūtų, ar tai pirmoji ar ne pirmoji orbita, jų gravitacija turi poveikį mūsų galaktikai. Atstumas iki Magelano debesų yra apie 60 kilo per sekų gal, tai yra, na, kažkur 7-8 kartus daugiau negu nuo Saulės iki galaktikos centro. Taip pat daugiau negu
tęsiasi galaktikos diskas, bet vis tiek dar palyginus nedaug, lyginant, tarkim, su atstumu iki Andromedos galaktikos, iki kurios yra beveik 800 km/s. Taigi, nors tie Magellano debesis palyginus su paukščių taku yra nedideli, bet jų gravitacija turi reikšmingą ir išmatuojamą poveikį paukščių takui. Jau seniau buvo nustatyti tokie dalykai, kaip tarkim, kad paukščių tako diskas greičiausiai yra šiek tiek išsilenkęs dėl Magellano debesų įtakos. Apskritai, kad paukščių tako diskas yra išsilenkęs, taip žinoma, jau seniai, bet pastaruoju metu vis geriau suprantama, kokie veiksniai nulemia tą išsilenkimą. Ir vienas iš veiksnių greičiausiai yra Magellano debesų gravitacija. Taip pat nustatyta, kad netgi centrinė paukščių tako dalis atrodo yra šiek tiek pasislinkusi visos galaktikos atžvilgių, galaktikos tamsiosios materijos halo atžvilgių, turbūt pasislinkusi dėl to, kad Magellano debesis traukia tą mūsų galaktiką. O dabar išsiaiškinta, kad Magellano debesis tikrai turi poveikį ir galaktikos halui. Halas tai, šituo žodžiu astronomijoje keli dalykai apibūdinami. Galaktikų kontekste tai yra du halai, apie kurios būna kalbama. Vienas tai būna tamsiosios materijos halas, kurį turi kiekviena galaktika. Kitas yra žvaigždinis halas, taip irgi yra pasklidusi reta žvaigždžių populiacija, tiesiog išsidėšiusi, ne tai, kad galaktikos pakraščiuose, bet nuo pat centro iki pakraščių, tiesiog labai mažo tankio. Būtent tas mažas tankis ar maža koncentracija lemia tai, kad iki šiol nebuvo pastebėtas tas poveikis, kadangi tų žvaigždžių netaip daug yra, tai kokia nors poveikia jų orbitoms yra sunkiai pastebimi. Bet dabar išnagrinėjus daugiau nei tūkstančio žvaigždžių priklausančių galaktikos halui padėtis danguje ir atstumus iki jų, aiškiai išryškėjo du žvaigždžių sutankėjimai. Ir vienas žvaigždžių sutankėjimas yra daug maž toje galaktikos pusėje, kur ir Magellano debesis, tik tai šiek tiek už jų, tai yra ten, kur Magellano debesis buvo prieš kažkiek milijonų metų. Kitas sutankėjimas yra priešingoje galaktikos pusėje. Na, tą pirmąjį sutankėjimą galima būtų palyginti, tarkim, su banga, kuri susidaro vandenyje už laivo. Kaip laivas plaukia ir už jo susidaro tokia plintanti banga, nes ten yra laivas paveikia vandens paviršių. Tai čia Magellano debesis judėdami irgi turėjo gravitacinį poveikį. Jų gravitacija tiesiog pritraukia aplinkinės žvaigždės ir tos aplinkinės žvaigždės suartėja, dėl to sutankėja šiek tiek. Bet šitas pats gravitacinis efektas, jis pasireiškia ir kitoje galaktikos pusėje ir ten irgi atsiranda žvaigždžių sutankėjimas. Čia jo efektas panašus į tai, kaip tarkim potvinio bangos Žemėje būna ir vienoje priešingoje pusėje ir toje pusėje, kurioje yra mėnulis ir priešingoje Žemės pusėje, nes mėnulio gravitacija tos sukelia abudu potvinius. Taip ir čia Magellano debesų gravitacija sukelia tarsi potvinio bangas vienoje ir kitoje galaktikos pusėje. Na, žvaigždžių pasiskirstimo skirtumus ar pokyčius galime matyti. Ir kaip ir logiška būtų galvoti, kad ir tamsiosios materijos pasiskirstimas turėtų irgi turėti tokius sutankėjimus. Maždaug tose pačiose vietose. To tiesiogiai pamatyti, aišku, negalime, bet galime įvertinti, koks tas sutankėjimas turėtų būti ir kiek tas sutankėjimas gali paveikti aplinkinių žvaigždžių orbitas. Toks modelis teorinis leistų apskaičiuoti, kiek mes turėtume matyti, kokį turėtume matyti žvaigždžių sutankėjimą, judant šitoms Magellano debesų galaktikoms.
Tokiu modeliu pritaikius realiems duomenims paaiškėjo, kad gaunamas vaizdas kokybiškai yra labai panašus, tik tai tiek, kad realus sutankėjimas už Magelano debesų yra kiek stipresnis negu teoriškai prognozuojamas. Tai gali reikšti pavyzdžiui tai, kad tamsiosios materijos halas buvo ir yra labiau sutankėjęs, susikoncentravęs tenai, kas gali reikšti, jog ta tamsioji materija, tarkim, aplink paukščių taką yra pasiskirsčiusi truputį kitaip, arba halas yra truputį masyvesnis, negu buvo manoma iki šiol ir negu rodo kiti duomenys. Tai čia toks kaip ir vienas iš būdų nustatyti ir paukščių tako struktūrą, ypač tų išorinių galaktikos regionų struktūrą. Taip pat šitas reiškinys, tas sutankėjimas žvaigždžių, jis irgi turi savo gravitaciją, žinoma, ir traukia Magelano debesis atgal. Dėl to jie lėtėja ir jie, net jeigu tik dabar atlėkė prie paukščių tako galaktikos, tai jie jau tikrai yra pagauti į orbitą. Tai reiškia, kad jie nebepabėgs toli nuo paukščių tako galaktikos, o ims suktis aplink ją ir po kelių milijardų metų greičiausiai tiesiog susijungs su mūsų galaktika. Tas pavadinimas debesis tai yra, na, istorinis, nes kai Ferdinandas Magelanas ar jo ekspedicijos nariai aprašė tas galaktikas, na, jie nežinojo, kas tai iš tiesų yra, dėl to aprašė tiesiog, kad vat, nuplaukėme pietų pusrutulį ir nakties danguje matom, kad visą laiką tokie vat, kybantis yra balzgani šviesuliai, na, atrodo kaip debesis. Panašiai, vat, kaip mes paukščių tako juostą matom nakties danguje, tai ten yra tiesiog kad, ryškesni ir kompaktiškesni dalykai matomi. O ar jeigu taip žmonija gyvens labai ilgai, milijardus metų kažkur, tai ar bus taip, kad po to astronomai sakys, kad jau čia viskas susijungia, susimaišė ir tapo tiesiog paukščių takas ir dalis, ta prasme, vientisa, ne? Taip, ir dabar paukščių take yra randama žvaigždžių grupių, kurios gana aišku, kad susiformavusios yra kitose galaktikose, bet tos galaktikos jau prarytos buvo paukščių tako. Aišku, paskutiniai tokie akivaizdūs prarijimai ten prieš daug milijardų metų įvyko, pastaruoju metu tai paukščių takas gana rami galaktika. Yra iš kitos pusės keletas yra palydovinių nykštukinių galaktikų, kurios yra praktiškai visai suardytos paukščių tako ir jos tiesiog na, jos nebe kaip galaktikos, bet kaip žvaigždžių juostos sukasi aplink paukščių taką. Ir tos juostos irgi po truputį sukrės į paukščių taką ir susijungs. Tai čia yra geros naujienos, mes tikrai turėsime vietų, kur skraidyti, keliauti ir tyrinėti. Visa vietinė grupė laikui bėgant susijungs į vieną didžiulę galaktiką. Na, pagrindinis susijungimas tai bus paukščių tako ir Andromedos susijungimas po maždaug 4 milijardų metų, bet po truputį ir visos palydovinės galaktikos irgi sukris į šitą darinį ir tada galiausiai gyvensime didelėje elipsinėje galaktikoje. Ačiū tau, Kastyti. Ačiū žiūrovai, kad žiūrite. Palaikykite, remkite Patreon'e. Na ir susitiksim už 2 savaičių. Iki. Rėmėjas Benedikto Gylio paramos fondas.